Grįž sūnus iš mokyklos, visas ašaros. Įbėgi kambarį šoku, mama, mamytė, mane visi mokykloje vaikai pabaisa vadin. Motina tokia, nu sunelė, nu tu nusiramink, nu neimk tu į galvą. Vat kaip tu gimėjai, daktars pamatė tavi, saka, jeigu šitas dar kartą sujudės, šaukit jį. Prenumeruok Anekdotai TV kanalą ir klausykis pačių naujausių bei juokingiausių anekdotų.